Vilniaus elektros skaitiklių gamykla buvo atidaryta 1948 metais, alaus daryklos ir technikos gimnazijos vietoje. Tūkstantis 950 metais jie pirmoji Sovietų Sąjungoje pradėjo gaminti buitinius vienafazius elektros skaitiklius, kurie greitai tapo pačia populiariausia gamyklos produkcija. Gamykla sparčiai plėtėsi, netrukus jos produkcija buvo eksportuojama į 55 užsienio šalis. Keturi tūkstančiai gamyklos darbuotojai per metus pagamindavo daugiau nei 3 milijonus buitinių elektros skaitiklių ir kitų elektros įrenginių. Prie pat buvusios gamyklos Skytex yra gamykla Vilniaus kailiai, kuri iki šiol dirba kaip didžiausia Lietuvos kailių ir odos darbinių gamintoja. Tūkstantis 865 metais iš Prūsijos atvykęs Samuilas Holšteinas įkūrė kailių ir odų fabriką. Tūkstantis 976 metais fabrike buvo apdirbta virš 1 milijono kvadratinių metrų avikailių. 1940 metais fabrikas buvo nacionalizuotas. Po nepriklausomybės atkūrimo didžioji dalis gamyklų buvo uždarytos, o pabo teritorija apleista. Iki šiol Vilniaus kailiai dirba toj pačioj vietoje.